Ir dingo tas akrališkumas, dingo tas istorinės paveldas. Ir dabar jau nesupranti, kibinas, kaip jis turi būti pintas, prancūziškas sviestinė tešla, eina ten, reiškia, kaip su kiauliena, ten turi kažkas tai išbėgti, tu sako, to išbėgimą geri, ne, išpildinės, apsipliko, kiek žmonės būna, bet kažkas tai išbėgo. O išbėgimas tai istorija labai paprasta, moteris šeimininkė prasineša iš tos valgyklos kilogramą, 2 kilogramus mėsos, ne? Kaip pasakyti, užmerkė iš vakaros į vandenį tą mėsą ir laiko. Jis pribrinks, tas svoris atsistato, bet jisai, kadangi sviesnė tešla, jinai užrakina tą ir neišleidžiame. O mėlinė tešla, jinai turi poras, nes aplamai mėlinės tešlos istorija, tai yra klajoklių tešla, mėlinė, jinai turi poras. Pavyzdžiui, yra įrodyta, kad Samarkando paplotėliai, lipioškos, nos, duona, ne Samarkando, 2 metus iškaba, jinai kieta, 2 metus iškaba, nei pelyje, nei nieko. Tu paėmė iš pašlakšto vandenį ir ant laužo pastato ir pulį minkštą. O, bet jinai mėlynių pagrindų daro. Taip, jinai mėlynių pagrindų. Aišku, tų raugų, reiškia, anksčiau, dabar yra daug paprasčiau, pavyzdžiui, kad katika tokie, kažkas tai panašaus į mūsų rauginto pieno gėrimą, bet katikas, ten dalyvavo bacilus bulgarikus, ne? Kad išauginti tą bakteriją bulgarikus reikėdavo kokia iš 5-6 karto. Jie visą laiką turėdavo ir, pavyzdžiui, tą, vat, kaip sakot, raugą tą, vat, reiškia, rūpinio, ne? Būdavo po 10, po 15 metų jau jamisai, nu, reiškia keičia, nes kad būtų tas bacilus bulgarikus. O jas tai paėmė, tipo Iraną pagamino, paėmė miltelius, negriebto pieno paėmė vandenį ir jau grįnas bacilus bulgarikus. Suplakė visi dabar, tas puškė, šaudo rūkštus, kaip gyvate, žinai, čia kaip video parašė Iranas, nu, ir visi. Nu, Iranas, nu. A kai žino Iranas, Iranas pirmiausia yra tirštas, reiškia, o čia lapis yra skiestas. Tai yra vat, šita tiesa, kurių dar. Kaip ten ta duona vadinasi? Lepioška. Dariu, kaip ta duona vadinasi? Lepioška. Lepioška? Lepioška.